Jo, aš asmeniškai nežinau, ką dabar man daryti. Pilnas kampas išmestas purvinės. Aš jam sakau, nenerk, išmesim. O tu užpakalio ragaulomas, tai. Šakas jaudinus. Kitai sekės labai blogai. Kur yra kažkas, kas kviestų man žmonės ir tada... Nėra žmonių. Nereikia kolonėlės, ta scena yra niekinė, nieks nesupranta, kas vyksta. Aš neturiu daug atsiprašyti. Ir tada supratom, kad kažką reikia daryti. Mes, 20 bičiukų iš mokyklos, keliaujame ne kur kitur, o į Vokietiją pristatyti retus istorinius kalavijus, kur turėsime suorganizuoti šventę, sukviesti kažkokius tai žmonės ir viską padaryti patys. Nu ką, šiandien yra mūsų ta diena, dėl ko mes ruošime visus 6 mėnesius. Ta prasme, per šiandien mes viską turime padaryti. Pristatyti kalavėjus, pristatyti Adomo kalbą, dar visokių mokono sugalvotų side questų padaryti. Tu durnas, kaip mes šiandien spėsim, čia yra nesąmonė paskutinė. Nu kaip nesąmonė, tai yra vos neįmanoma. Aš nežinau, kaip mes tai padarysim, bet kažką sugalvosim, tai tikrai. Čekina greitą. Dar. Koks yra šiandien į šventinę dieną? 2 žodžiais. Nepasiruošęs, irgi nepasiruošęs, nedamiegojęs, nepasiruošęs. Nemastingas. Ramybė prieš šau. Ar nori, tai yra. Ar nori, tai yra. Čia aš, Dovydas. Ir nors tik ką tik grįžau iš Lietuvos perlaikęs matiekos egzaminą, labai norėjau pasveikinti savo mylimą nojuką su jo 19 gimtadieniu. Tačiau tai dar ne viskas, nes šiandien pagrindinę renginio dieną nusprendžiau būti vadovas. Betgi koks renginys be maisto, a ne? Todėl Titas turėjo labai svarbią užduotį. Jo, šiandieną net nežinau, ar buvau paskirtas ar pasiskyriau spurgo kepimo vadu, nes vapščiai čia nieko nesuprantu, tai bus įdomu. 10 litrų. Turim žiauriai daug pieno ir dar daugiau miltų. Ir šiandienos tikslas yra iškepti štuką spurgo ir jas visas išdalinti. Nežinau, ko tikėtis, tai viskas susidėliavom, pradėjau daryti tešlę, paaiškėjo, kad mielių turim gan per mažai. Galim pasiklausyti, gal jie čia mielių turi. Turi. 20 gramų. Ačiū Jums labai išgelbėjot, žinokit. Jo, pradėjom daryti. Ne, sen, pil vieną, kad neprapiltų. Aš neprapilsiu, aš prapilsiu. Gerai, 1, 2, 3. Ei, tai dabar turim tokią situaciją, kad pagaliau po kokios 1,5 valandos turim jau tešlą. Pamačiau, kiek jie užmaišė tešlos. Nu, realiai galvoju, kur mes ją išversim dabar. Nu, kur? Pilnas kampas buvo išmestas purvinės. Karoči, su spurgom pradžioj nepasisekė, bet tai nebuvo vienintelė mano problema. Šiandien aš esu vadas ir aš žmonės diriguoju kaip dirigents, kur eit, ką daryt, ką grot, ką pūst, ką sustot daryt, ką panašiai, ką sėdus. Žodžiu, diriguoju. Iš pradžiai buvo tos dienos vadovas Dovydas. Stengėsi atrodyti gerai. Jis stengėsi atrodyti instagramiškai. Ignoti, pasimatavai rūbus pas Adomą. O tai nebus čia jau pusė 4. Eik pas Adomą, pasimatok rūbus. Žygimantai, o tu galėsi to kardionu pagrot? Galėsi su Martinu ir Žygimantu 3 ir atsivežė vyno. Davai, galit nueit tas dėžes paimti vyno. Karoči, darbų per daug, nieko nespėjom ir tie durneliai vis tiek sugeba sušyt visą reikalą. Kad čia įvyko. Aš jam sakau, nenerk, išmesim. Pasiėmiau dėžes, ateinu, žiūriu, čia bėga malatos. O tu užpakalio ragaulomas, tai. Laba, o kur mes galėtume padaryti spurgų stendą? Vyną išpylė. Palapinę susimanė paskutinę minutę. Būdamas visiškai šiknoj, aš radau sekundėlę atsikvėpti. Tačiau tada... Matau, laisvas sėdi. Jo, dėja. Visiškai atsipūtęs. Ką tik prisėda. Ką reikia daryti? Čia vis neilgas darbelis. Aš apakęs. Šitas darbelis, kurį man davė, turi daug daugiau užduočių negu mano malkės egzaminas. Ta prasme, what the fuck, tegul jinai jama pati ir daro. Mes tikrai nespėsim. Žinai, darbus rašė, galvoju. Ir taip jau daug, žinai. Visą šitą sudaryt viskas į vieną lagelį taip. O tuo tarpu Martynas ruošėsi svarbiausiam vakaro momentui.
Lipti ant scenos prieš 100 žmonių. Šajas, jaudinus. Jis yra dalykas, kad mums sakė, kad mūsų pristatymas yra nuobodus. Tai yra pasiūlymas, arba mes paliekam tą pačią, ką mes užsirašym, arba mes papasakojam savo istoriją. Aš galvoju, kad bus tiesiog parašyta ten, žinai, tekstas ir paskaityti reikės. Bet ten realiai sako, jūs tiesiog patys viską susidėliokit, kaip jūs žmonėm pristatysit. Ir jūs toks, Martynui sekėsi šudinai. Likus jau nedaug laiko. Jis vis dar nebuvo tikras dėl savo sumauto scenarijaus. jo, vis dar nebaigiu. O tai kiek liko? Tačiau renginys jau prasidėjo. Ir jis neturi jokios kitos išeities. Tik lipti ant scenos su tuo, ką turi. Nu o ką, o Titas tai vapšė, prie spurgų plušė, ar jam gerai? Aš šiaip išinam jom, bet taip pat skatinu labai ir prisidėti prie pilies ir lietuvių bendruomenės. Ja, gerai. Sveiki! Kviečiam pasivaišint spurgom. Sveiki, gal norit pasivaišint spurgom? Sveiki, ateikit pasivaišint spurgom. O, iš karto nusisuko, kaip to paka. Kur yra kažkas, kas kviestų man žmonės, aš noriu... Nu, Lakari, šiaip išties nuostabiai. Titui sekės labai blogai. Jis supranta, kad yra didžiulė baimė ėsti. Jis nėra paprasta. Nu jo, Titui irgi ne kažką. Martynas ten iš viso baisiai užtumė. Nu, aš negaliu, kaip jisai susimovė. Tai Martynai nereikia kolonėlės, ta scena yra niekinė, ten žmonių nėra, jis jau pradeda vesti savo renginio dalį, nieks nesupranta, kas vyksta. Ir tada nėra žmonių. Buvo gėda, nebuvo žmonių, buvo gėda. Nes, blemo, kam tiek darbo įdėjom, kad paskui nieks nepavyko. Nu, tai man jau vado rolė ir perleidęs viską biliukui, išėjau žaist kaščiuką. Jo, aš asmeniškai nežinau, ką dabar man daryti. Dovydas dingo, vadas mūsų. Aš surašiau, aš ką aš žaidžiu. Tai? Jo, aš ką aš. Aš net neturiu daug atsiprašyti. Čia yra vyriškas dalykas. Ir visi pabėra, nes, vadovo nėra. Vadovas ką čia žaidžia, tai visi reikia ką čia žaidžia. Tiesiog susėdžiu ir galvoju, šitasgi ką daryti man. Tokie egzistenciniai klausimai šitasgi atsirado, kai dabar toks pusmets. Hebra, mums reikia pagalbos. Kai karočią nėra, kam pakeičia, jūs visi dingi esat. Tai mes irgi buvom. Ir tada supratom, kad kažką reikia daryti. Nu, tada Edvinas bandė išgelbėti šitą skęstančią valtį. Šitas pokalbis vis dabar svarbiausias pokalbis mūsų šitą kelionį. Pasakiau Viliui, kad surinkit visą hebrą tuo ir tuo metu vienoje vietoje, reikia pasikalbėti. Skamba paskutinės dainos, po šitų dainų Adomas, žmogus, dėl kurio mes čia ir susirinkom ir šitą misiją iš viso įgauna kažkokią prasmę lipant scenos su keliais iš jūsų. Tai, ką mes čia veikiam visas šitas dainas, dabar sukrenta į būtent šią akimirką, kai visi šitie žmonės suklauso, kai visi šitie žmonės juos stebi ir kur įsiprasmins visas Adomo ginklakalio buvimas čia su mumis. Ką mes geriausio galim padaryti? Dabar, kai išsiskirsim iš šito rato, eikit pro visus žmonės, kuriuos matot aplinkui ir tiesiog stumkit juos link scenos. 1, 2, 3, Vaikinai yra jau pasiruošę lipti ant didesnės scenos. Dabar pagrindinė dalis. Perduodu žodį mūsų mielajam ginklakaliui Adomui Sviklui. O Adomo kalba? Hei! Sekundė! Aš noriu pasakyti labai svarbų dalyką prieš pradedama Adomui kalbėti. Tai, ką Adomas turi pasakyti, yra žiauriai jautru. Šis buvo labai svarbu, kad ją žmonės ne tik išgirstų, o ją ir įsiklausytų, dėl to aš puoliau ant tos scenos. Aš labai noriu pakviesti jūs pasistengti tai, ką Adomas turi pasakyti, išklausyti ne protu, o širdim, lietuvišką širdim. Ačiū. Jaudinuosi, aišku, stipriai. Šiandien ne vien švenčiame Jonines. Šiandien stovime veidas į veidą su savo istorija.
manau, kad šiame kontekste, kuriam yra atsidūrusi Lietuva, yra ypatingai svarbi. Nes buvo metas, kai žmogus dar kovojo ne dėl atlyginimo, bet dėl vertės. Skaičiau tekstą, žinot, lindau. Ten yra kažkas kitokio, bet ten iš tikrųjų jautės, kad taip, žinok, iš širdies ir taip poetiškai. Ir kiekvienas iš mūsų turi jį nešti ne rankose, bet savo viduj. Kasdieną prie stalo, prie kiekvieno sprendimo, prie vaiko. Supratau tą, kiek tie kalavijai yra didelis dalykas ir kaip čia yra sunku, dėl ko jie tiek kainuoja. Ir... Taigi 5 kalavijai. 5 prisiminimai, kad lietuvis nėra dulkė. Lietuvis yra galios nešėjas. Aš kviečiu jūs ne tik pažiūrėti, bet prisiminti, nes tas, kas prisimena, tas gyvena ne paviršiuje, bet giliai šaknyse. Ačiū jums. Ir aš manau, kad kiekvienas lietuvis, kurio viduj rusena kolektyviniai pasąmonėje tas lietuviškumo dvasia, tai pro ką mes visi praėjo, kiekvienam iš jų šitą kalbą girdint ir iš tikrųjų įsiklausant kažkas vidų subrebėtų. Taigi, taip ir praėjo šis renginys, kuriam taip ilgai ruošėmės. Titas iškepė štuką 215 spurgų. O Martynas kuo puikiausiai atliko savo darbą ant scenos. Ir Adomo kalba buvo tarsi vyšnė ant torto. Dabar teliko užbaigti vakarą. Taigi, norėčiau jūs pakviesti vieną jautriausių ir skaudingiausių scenų, kurios man asmeniškai yra. Ir tikriausiai bus tokios pačios ir jums, nes tai yra pats paskutinis mūsų atsisveikinimas, paskutinė refleksija, kurią mes turėsime daugiau kaip grupė, kaip broliai, kaip draugai. Ir tai realiai bus turbūt vienintelė ir paskutinė erdvė, kada žmonės man tiesiai į akis pasakys, kaip jie jaučiasi. Ir pirmą ir paskutinį kartą matysiu, kaip tiek daug vaikinų verkia vien dėl to, kad galimai mes nebesimatysime daugiau. Tai yra paskutinė mūsų refleksija. Vienas turit iš jūsų galimybę pasidalinti tuo, apie ką Vyrų kalvės akademija mano. Man laikas su šitą grupę baigėsi. Ir aš juos per tuos metus taip įsimyliu giliai. Ir pasakys taip, nėra vietos čia apsimesti, kad žinokit, mes ir toliau varysim, čia viskas toliau bus, nebebus taip niekada. O to pabaiga, realiai, kad tiesiog viskas baigėsi. tą reikia viduje labai aiškiai sąmoningai priimti ir pripažinti, kad taip kaip turim dabar, niekada taip daugiau nebus. Ir šitas pabaigos momentas yra žiauriai sunkus. Jis jautrus, jis labai skausmingas, jis labai reikalaujantis nebumo ir buvimo tame nuomonė. Man atrodo labai sunku priimti, kad tai yra pabaiga. Ir sunku priimti taip, kad tiesiog kažkokiais matau, kai kurie iš jūsų nyksta po gyvenimo. Jo, aš apie tai dažnai galvojau dabar. Paskutiniam dienom, paskutiniam savaitėm labai dažnai apie tai galvojau. Apie tai, kad baigėts 2 metai, viskas, po 2 metų nieko nebelieka. Viskas. Pabaiga. Nebeliko ir, žinai, buvo dar skaudžiau dėl to, nes aš jau 1 metais aš iškart žinau, kad, žinai, aš ten noriu į 2 metus eiti. Šičia 3 metų taigi nebėra jau. Keistai viduje jaučiuosi, nes prieš atvažiuodamas čia, kai mes kaip niekad nesusitikdavom, labai atitolo nuo jūs mūsų. Nuo šitą stovyklą, kai mes visi kartu viską darom. Į tą ratą sugulė visi neišsakyti žodžiai ir visas dėkingumas, kurie jį jaučia vienas kitam. Į tą ratą sugulė visos atviros širdis, kurios pagaliau įgavo šitos paskutinės akimirkos kontekste pasakyti tai, ko galbūt neįdrįso pasakyti visus metus, tu ir niekam savo gyvenimą. Iš tikrųjų nesu šaunus žmogus. Tiesiog biškį,
Man pačiam gėda, kad aš negaliu kažkaip čia pasakyti dabar. Realiai aš ten sėdau žmogaus. Man buvo tiek jautru. Aš dabar kažkodėl bandau neverkt, išliekti toks stoiškas, kaip dažnai būna. Bet aš iš tikrųjų esu labai jautrus. Ir labai dažnai save graužiu, kad nesukuriu arti ryšio su kasdien išvisku. Man Viliaus pakalbėjimas žiauriai suveikia. Tai prasme, aš ne tai, kad žinau, bet kažkaip naučiu, kad jisai gal ne tai, kad slepia, bet, ale slepia tą jautresnę pusę. Ir kalbu žiauriai paviršutiniškai. Visi metai ir aš tiesiog nežinau, ką pasakyti. Visko vyko. Aš tiesiog negaišu to. Ir aš tikiu, kad jeigu mūsų visuomenėje būtų daugiau aplinkų, kuriuose vaikinai turėtų erdvės būti tokie pažeidžiami, mes neturėtumėm tiek daugybės problemų, kiek turi šiandien. Aš matau, kaip jūs mane matot, kaip labai šaltą žmogų. Ir tiesiog, aš taip moku. O belė kiek jau tų visiems. Aš noriu atsiprašyti tų, kuriuos išgazdinau, užgavau, įžeidžiau, buvau neteisus, buvau, kažkaip paveikiu, ne fainės. Neturi tokias intencijos. Jo, ir man šita pabaiga su jumis labai, tokia šilta labai. Jautri ir labai šilta. Nežinau, kas bus toliau, bet tai nėra dabar taip svarbu, ant kiek man yra jauku ir šiltas su jumis būti šitą pabaigoje. Ir jautru. Man pabaigas yra labai sunkios, bet aš juos siekiu vėl. Suvokim, kad mūsų renginys iš dalyko, šitas projektas baigėsi. Pabaiga mūsų yra tokia, kad mūsų vadovo statusai dingo, viskas. Dabar atsistosim, išeisim ir paliksim jūs trumpam. Pabūkit bent 10 minučių kartu. Patyrinėkit, apie ką norit pasikalbėti. Arba ką norit, kaip norit pabūti toj savo pabaigoje be mūsų. Gerai, tai sutiksim. Gal? Kaip jis yra žiauriai ypatingas, tas momentas pabaigos. Ir jis labai man asmeniškai daug reiškia. Ir žinau, kad kitiem reiškia daug. Ir tiesiog aš nenorėjau pasisakyti tam tokių dalykų prieš kameras. Aš norėjau tiesiog pabūti be kamerų, kad pašalia žmonių. Aš norėjau būti tik su tai žmonėm. Tai šitie metai man buvo apie tai, kad duoti jums truputėlį suvokimo, kas yra dalinimasis, kas yra rūpestis kitų žmogų. Nu ką, mūsų mentorius apsipirko? Ar jau bus taip? Apsipirko. Ką man mūsų Mohanas nusipirko? 4 paketus. Nebus daugiau Mohanų. Nebus daugiau Mohanas užsijėmė. Hey, aš labai daug kažko nesitikėjau. Žinau, kad bus kažkas gero. Kažkas gero lauks mūsų. Grįžinėjau namo čia. Aš nesitikėjau. Nuoširdžiai nesitikėjau. Lionikai patiko. Lionikai išbučiuosi. Man patinka visos panos ir ant tvoros mano močiutė. Klasikinis. Mus pasitiko su tam plakatais, vainikais, orkestru, ten lietuviškom savo tradicijom.
turėjom sveikatos ir suvokimo ir savimonės, kad dalintis yra esmė. Kai aš rūpinuosi kitais, tada viskas yra teisinga ir gerai ir gražu. Ir ateis į gyvenimą išbandymų belia kiek daug. Nes jūs sups kiti žmonės. Kiti sakys kitaip, sakys, žiūrėk savęs. Man dar pilnai nedašilo, ką aš čia padariau su visa šita chebra. Nes, kaip ir Mohanas sakė, mums dašils po kokių metų, 2. Tai aš jau supratau maždaug, ką mes čia darėm, bet kokį poveikį padarysim, dar tik tai ateityje suprasim. Kalavijas būtent būdingas 9-10 amžiui. Ir tos pagal skandinavų vikingus ikonografijų. Pradinė kaina yra 20 000 eurų. 22 000, antras numeris. 23 000.